Hey. Mūsų kompanija. Urvų medžiotai. Jo, atvarėm pasivaikščiot. Irgi tam važiu šikšnosparnio. Tai ta suvalgyti. Tai jo, tai reikėjo nusipirkti tą maikę su šikšnosparniu. Jis jį atbaida šikšnosparniu. O, kurmi, viskas palaikyti. A, mes tikrai čia einam. Jo, jo, į Katerinską. Jo, varom pasivaikščiot į olas. Pamatysim gražių vaizdų. Tai va, atėjom prie didelio urvo, kaip matot, kultūrinamės ir radom olą, kuri yra uždaryta, bet giliau pažvelgę mes galim pamatyti, kad ten kažkas vidu yra. Pas čekus labai mada merginos krūtinę vaizduoti apnuogintą. Čia gal ir Janas kokia mada, nežinau. Bet eisim ieškoti kitą urvą. Lipam toliau. Good luck. Paras. Again, the night is at an end. In the quiet night, until your love affair. When the winter's gone, when I come on though, the way you make me feel. The way you make me feel. Mama, damn it. Pozor, pravice punkt jeskyně se ve vstupní hale připraví návštěvníci. Kadrka Šňáka. Za zakoupení vstupem kamina 14 minut. Jeskyní vás uvede, že jsou hodně nějaký způsob odborná. Kad nepaskęstume. What? Nes mes plauksim po olas su valtim. Jo, laukim milutį ir vii. Lėksim kažkur pasivaikščiot.
can see your life out the window tonight.